Keičiasi pastoviai. Vieni vaikai ateina, kiti išeina ir čia jau aš taip skaičiuoju maždaug ketvirtą kartą jau tokių gerai grojančių vaikų. Kaip vaikams paaiškinti, kas tai yra džiazas? Na, jeigu vaikams tai reikėtų pavyzdį kokį nors pasakyti. Tai yra muzika, žinoma, atėjusi iš Amerikos pirmiausiai. Ir jie tą muziką girdi šiaip buityje, labai plačiai girdi tą muziką. Gal tik tai nemoka jos įvardinti. Bet tai Kai mato, kad grojama yra saksofonu, turbūt jie tada sako, kad yra džiazas. Įtaria, kad tai gali būti džiazas. Mušamieji, saksofonas, gitara, kartais ir visas orkestras, bet tai yra iš esmės muzikos kalba, tam tikra specifinė muzikos kalba. Kadangi aš žinau, kad tenka paties matyti pavardę kasečių viršelį, pavyzdžiui, Saulės vaikučio kasetėje, reiškia, tenka susidurti ir su ta muzika, kuris skamba vaikiškose laidose per televizorių. Kaip tau tenka vertinti, pavyzdžiui, būtent šitos skambančius kūrinius? Jos yra nemažai ir sakyčiau, kad jinai labai nebloga, man atrodo. Na, didesnė dalis turbūt visgi populiarės, tai Danielės mėgsta, nes mato televizijoje, mato visur, mato, kad linksma, kad visi šoka. O kaip tu vertini, pavyzdžiui, kada vaikas taip plačiai dainuoja, žiojasi kaip saugęs žmogus, jam į galvą įrištas kaspinas ir dainuoja kokią nors tokią rimtą, saugusio dainą apie meilę? Čia jau aš tada nusišypsau, žinoma, šitoje vietoje čia. Žymiai smagiau, man atrodo, kad vaikai išreiškia save vis tik tai, ir kai ir tekstas, ir viskas yra, žmogus turi išreikšti save muziką, reiškia, o tas primestas suaugusių toksai imidžas, reiškia, man nelabai patinka. Dabar jau nenorėčiau taip jau konkrečiai ir, reiškia, ką nors peikti. Nežinau, ar tai verta, reiškia, tiesiog žmonės atsirenka, kam ko reikia matyti daug ko. Lengvoji muzika, tai